Sėkmės gylis. Labai diena, mėla žinių radijo klausytojau. Antradienis ir kaip jau tapo tradicija, aš labai tikiuosi. Su tavim sveikinasi laida Sėkmės gylis ir aš laidos vedėjas Benediktas Gylys. Šiandien su mumis pabendrauti atvyko grafikos dizainerė ir vienintelio lietuviško žurnalo apie futbolą Sveiks Valio kūrėja Agnė Žiūkaitė. Labas, Agne. Labai. Labai faina, kad atėjai šiandien. Ačiū, kad pakvietei. Ir iškart, kai tu atėjai, aš pastebėjau pirmą dalyką, tai tavo marškinėlius, kur aš su savo šiek tiek ribotam futbolo žiniom galiu spėti, kad tai yra Zidano smūgis galva. Kam tokia? Materacijai, Italijos futbolininkai. Jo, čia mano iliustracija. Tai smagu nešioti visą laiką su savim tokį ikoninį momentą. Taip, ir tai buvo, kad jis baigė savo karjerą šios smūgio. Jo, ir gavo raudoną ir tik tai akimis palidėjo trofėjų išeidamas į rūbinę, tai... Ir po to ta istorija paaugusi tokiais kaip ir gandais, kad Zidanas sakė, kad kažką apie jo mamą pasakė, jisai ir dėl to tas smūgis buvo. Mama, sesė, jo, ir gindamas garbę tokiu netikėtų smūgiu, žodžiu, apgynė, bet labai įdomu, kad tas epizodas apskritai pateko netgi kaip... Nežinau, į menininkų lauką, kad yra paveikslai tapomi šitą tematiką ir panašiai. Mano, aš nežinau, niekaip negaliu rasti autorius, bet man netgi vat, iš patų rungtynių, aš atsimenu Arkos galerijoje Vilniuje, netgi mačiau paveikslą su šituo epizodu, bet niekaip negaliu atgaminti autorius. Tai mane irgi, iš tikrųjų, vienas iš tų į atsiminimų iš futbolo, kuris įsiminė ne įvartis, bet kažkoks kitas veiksmas aikštelėje. Labai... Nes futbolas nėra vienyvarčiai, labai labai daug kas yra aplinkai. Nerimtai, futbolas nėra vienyvarčiai. Taip, taip, man irgi futbolas nėra vienyvarčiai, aš įsijungiu ir man būna tokia erdvė, tas kažkoks UEFA himnas arba valstybių himnas ir tokia, na, tas žavi mane, o futbolas tai tokia, nežinau, kulminacija, kažkoks orgazmas, kuris įvyksta, bet, na, tai nėra vien apie tai. Ir įdomu, tavo tas ryšys tarp grafinio dizaino ir tu baigiai Čiurlionio menų gimnaziją. Ir futbolo, tai toks labai, na, unikalus derinys, to turbūt Lietuvoje būtų sunku rasti kažkokią, pavyzdžiui, draugą ar draugę, kuris va, atitiktų būtent tokį portfelį tavo. Jo, aš dabar gal taip ir esu susikoncentravusi į sporto iliustraciją ir aš tą kryptim dabar ir stengiuosi judėti toliau, tobulėti ir būti būtent sporto iliustratorė ir taip pat dirbu su grafiniu dizainu ir sportu, tai jo. Taip atsitiko, kad tas menas visą laiką buvo nuo vaikystės mano gyvenime ir piešimas buvo mano pagrindinė veikla visą laiką, kurią užsiemiau ne tik mokyklai, bet ir po mokyklos, prieš mokyklą, žodžiu, negalėjau skirti su blanknotu ir pieštuku, tai atsitiktiniu būdu tą blanknotą ir pieštuką papildė futbolo kamuolys ir visiškai atsitiktinai, vat būtent Čiurlionio menų mokyklos kieme. Tą futbolą ir įsimylėjau ir tada teko derinti kažkaip, nes Čiurlionio menų mokyklai šeštadienis reikia įti mokyklą. Taip, girdėjau. taip. Tai, o šeštadienis būna rungtynės dažniausiai lygos, moterų lygos, tuo metu, kai žaidžiau, tai kažkaip, arba sekmanis, tai kažkaip aš sugebėdavau po pamokų važiuoti, žaisti dar. Žodžiu, jo, pavyko suderinti. Labai įdomu. Ir įdomu, kad ir Lietuvoje mes turim tikrai gabių grafikos dizainerių daug. Pavyzdžiui, mano bičiulis Karlis Trautininkas, jis iš vis yra pasidaręs didelę tarptautinę karjerą, kas man iš tikrųjų būtų sunku patikėti prieš jį pažįstant, kad yra Lietuvoje tokių žmonių, kurių darbai yra New York Times arba Audi reklamos ir panašiai. Visiškai, aš esu didžiulė jo gerbėja. Tai esmė, kiekviena iliustracija, kaip pamatau naują, kiekvieną kartą jį mane... Visą laiką teigiamai nustebina ir aš net nežinau, kur yra aukščiausias taškas Karolio iliustracijose, nes kiekvieną kartą man jos yra tobulas turbūt siekiamybė kaip iliustratorės turėti tokius klientus, taip konceptualiai dirbti, konceptualiai kartu ir tos iliustracijos yra artimos. Pavyzdžiui, man labai patiko Vilniaus universiteto jubiliejų 440 metų, kai kurtos jo iliustracijos, tai jie supranta žmonės, bet kartu ir tas konceptas labai gerai perteikiamas. Įdomu, reiktų turbūt jums tapti draugais, nes jis ir stalo tenisininkas, ir iliustratorius, o tu kaip ir futbolininkė ir irgi iliustratorius. Tai tikrai Lietuvoje turbūt būtų dar kokie 5 žmonės, kurie tilptų į šitą tokį sporto ir meno mišinį gražų. Va, jei žaistų ne tik stalo tenisą, bet ir futbolą, būtų galima pagalvoti apie kokią alternatyvę menininkų futbolo komandėlę. Taip, taip. Bet pradžiai turbūt sunku būtų surinkta vienu likę.
yra 5-5 futbolas, tai irgi šitą variantą galima apsvarstyti, bet jie. Kokie tavo pirmi prisiminimai yra su futbolu susiję? Atsimini gal pirmą kartą, kai per televiziją matei arba žaidėjai? Per televiziją, tai aš labai gerai atsimenu, kad iki mano žaidimo pradžios dar buvo daug metų, lyg aš net neįsivizduoju, gal kokių 8 metukų buvau. Pamačiau per televizorių futbolą ir tiesiog gal tėtis žiūrėjo jį, aš pamačiau tą futbolą ir tiesiog pasakiau, aš niekada nežaisiu futbolą, nes susilaužysiu koją. Ir tada, žiauriai jakinga, nes aš tai atsimenu, kaip sakau, ir tada vat, buvau 12-13 ir mokykloje remontavo salę ir buvo žiema, bet vaikams visiek reikia sportuoti, nesvarbu, kad jie mažieji menininkai. Ir buvo tokia cementinė aikštelė mokyklos tenai ant kalniuko tokio. Ir kadangi vienas klasiokas buvo iš futbolo treniruočių, tai jau vaikai eikit žaisti futbolo. Ir aš atsimenu, kad per visą tą laiką aš neliečiau kamulio, net nepaliečiau kamulio, bet kažkas sprogo galvoje ir viskas. Nuo tos dienos tiesiog obsesija. Obsesija. Ir tu žaidėjai moterų A lygoje. Čia turbūt daugelis dėja net nežino, kad iš egzistuoja toks dalykas. Taip, yra moterų A lyga. Jo, aš žaidžiu moterų A lygoje, buvau merginų 19 rinktiniai vieną kartą, o po to iš moterų futbolo kažkaip perėjau į tą mėgėjišką ir tada jau su vyru komanda mėgėjiškame futbole. Nors ta moterų lyga irgi yra iš principo mėgėjiška, bet ten daug visokių įdomių niuansų ir labai džiugu, kad Europoje tas moterų futbolas populiarėja ir labai tikiuosi, kad Lietuvoje tai nebus vien iš PR-o pusės, kad moterų futbolas populiarėja, bet bus ir realios investicijos, reali strategija ir panašiai. Ir tas futbolas iš tiesų ir kokybės atžvilgiu. Kokia pozicija tavo buvo? Aš saugia, kraštų saugia. Tai čia įvarčių nėra labai daug. Ne, aš labai mėgstu pasuot, man daug maloniau yra asistas negu įvartis, labai patinka asistas. Aš labai mėgstu irgi tokius žaidėjus, bent jau seniau, kai žaisdavo daugiau komandinio sporto. Jo, man pats maloniausias, kai pamatai tą vadinamą koridorių tarp žaidėjų ir pasą iškiši taip, kad įmuša įvartį. Ir man čia yra pats maloniausias dalykas, jo. Aš pasižiūrėjau, koks yra algų skirtumas Women NBA ir vyrų NBA. Tai vyrų NBA, čia mes kalbam apie krepšinį, bet vis tiek tokia brodiška šaka. Vidutinis atlyginimas yra 7,7 milijono dolerių per sezoną, o tuo tarpu moterų yra 116 tūkstančių dolerių per sezoną. Tai yra, na, visiškas netitikimas. Ir kartu mes turime ir sporto šakų, kur tas netitikimas yra ir mažesnis. Pavyzdžiui, tenisas. Yeah. Tu galvoji, vat kokie faktoriai tame yra? Galvoju, tenisas ir panašiai individualus sportas turbūt tai yra suteikia kažkokios reikšmės, bet kokie faktoriai sunku pasakyti. Esmė tame, kad pavyzdžiui, moterų futbolas Anglijoje rinkdavo milžiniškas auditorijas stadionuose per pirmąjį pasaulinį karą, kada vyrai išėjo kariaut, moteris liko dirbti fabrikose ir fabrikai turėdavo komandas ir jo žaisdavo ir visi ateidavo žiūrėti. Tai, pavyzdžiui, Lietuvoj buvo uždraustas moterų futbolas ir čia yra labai, nežinau, gal kažkiek ignoruojama istorija, bet jis buvo draudžiamas Sovietų Sąjungoje ir tik tai, jei neklystų, 90, dabar nenoriu pameluoti datos, bet, žodžiu, jis ne vieną dešimtmetį buvo draudžiamas. Tai tas tarpas didėjantis turbūt ir sudaro tai, kad sirgali mažiau domisi, ar tenai kokybė jų nebetenkina, nes, žodžiu, nesitreniravo moterių komandos, tai dabar kokybė krenta. Tada yra visuomenės stereotipai, kad futbolas nėra moterų sportas. Bet UEFA ir FIFA moterų futbolas stengiasi iškelia kaip didžiulį prioritetą apskritai futbolo plėtroje ir jų tikslas yra, kad futbolas tarp moterų taptų sportų numeris vienas. Taip. Stebint futbolą iš šalies ir stebint ypač įvairių šalių gerbėjus, tai atrodo, kad na, tai yra daugiau negu žaidimas. Ir aš galbūt palyginčiau tai su tam tikra meditacijos forma, kur tiesiog žmogus ateina arba įsijungia televizijos kanalą
ir jisai tiek susikoncentruoja į Messi, Ronaldinho arba į Liverpoolio gerbėjų tribūną, kad jisai pamiršta ir savo ten kreditus pasimtus ir kad ten darbe kažkas ne iki galo pasisekė ir kad ten žmona, kad jam neištikima buvo galbūt, kad tiesiog viską pamiršta vardant to, kas vyksta ekrane ir dėl to galbūt tai yra toks, na, populiarus. Labai sportas. Dažnai profesionalų, ne tik profesionalus futbolininkai, apskritai visi, kas žaidžia, turbūt pirmas dalykas, kurį jie pasako, kai kas nors paklausia, ką tau reiškia futbolas, jie sako, kad futbolo aikštė, aš atsijungiu ir pamirštu visas problemas, kurios yra už futbolo aikštės. Tai mes galime įsivaizduoti, kokią reikšmę futbolas turi sunkiai gyvenančiose šalise, kur yra kažkoks, tarkime, nepriteklius ir tie, kurie nueina žaisti futbolą, jie toms valandoms, kurias praleidžia aikštė, gali užmiršti, kaip atrodo galbūt tas sudėtingas gyvenimas už aikštės ribų. O žiūrint taip pat, tai yra tiesiog, nežinau, labai įtraukia ir kaip atskiras pasaulis. Ta atmosfera, kad vienyje tūkstančius milijonus žmonių irgi labai, manau, daro didžiulę įtaką, nes tu stebi, tu žinai, kad taip pat stebi ir kiti ten milijonai žmonių ir tu jautiesi galbūt bendruomenės dalis. Galbūt tikrai galima daryti tokį išvadą, kad krepšinis yra mažiau populiarus negu futbolas globaliai, dėl to, kad na, tai yra šiek tiek brangesnis sportas negu futbolas. Nes futbolai, pavyzdžiui, kokiai Brazilijoje tu gali nusipirkti kamoliuką už ten 10 realų, kas yra kokie 2 eurai ir tu jau gali paplūdimį žaisti ir tai yra tau nereikia nei batų, nei marškinėlių, tau reikia kažkokių kitų draugų ir viskas, tu jau gali dalyvauti. Nereikia krepšinio lankų, o gali nereikia pasidaryti iš vandens butelio, iš džemperių, iš bet ko, iš akmenų. Kokių tik reikėtų padaryti, vat, kokį nors fotoalbumą, iš ko yra padaryti, kokių yra pasaulyje darytų futbolo vartų. Nes aš tai atsimenu, kaip tiesiog vaikystį sumeti kuprinės ir va, tau vartai gali žaisti. Ir kartais net kamulio nereikėdavo, užtekdavo kažkokio ten plastikinio butelio. Tai jo, turbūt dėl to tas masiškumas yra pagrindinis variklis, kuris skatina tą bendruomenės plėtimąsi, nes masiškumas tas prieiga galėti žaisti futbolą ir tie jausmai žaidžiant futbolą turbūt yra kodėl jis yra populiaresnis už krepšinį. O tau krepšinis kažkiek imponuoja, ar taip? Man krepšinis, man tiesą sakant patinka labai daug sportų, bet turbūt dėl to, kad aš esu jau įpratus sekti sportus ir suprantu, kaip jaučiasi sportininkai, pergalėse, pralaimėjimas, tarp tą patinėsi, tada natūralu, kad tau patinka ir kiti sportai, ne tik futbolas. O krepšinis, kad santykis su krepšiniu yra klasikinis lietuviškas, kad kai yra krepšinio čempionatas, tu galvoji tik apie krepšinio čempionatą ir palaikai tą rinktinę, nesvarbu, kas bebūtų ir jo, aš turiu tą lietuvišką santykį su krepšiniu, taip. Na, aš irgi panašiai, ir mane žavi visi sportai, visi, ypač olimpiniai sportai, man patinka stebėti tuos jau paskutinius etapus ir matyti tiesiog, vat, na, kokia šiais metais yra žmogaus galimybių riba, ar ten bėgant maratoną, ar šokant per kartį, arba na, bėgant 100 metrų, man tiesiog na, malonu yra pamatyti tai ir matyti tą visą darbą juodą, kurį tas žmogus padarė, kad tenai atsidurtų. Jo, iš sportininko pasirengimo, jo rezultatų siekimo, man asmeniškai labiausiai turbūt patinka, turbūt kaip ir futbolė, man patinka, kas vyksta tribūnose, taip pat ir per olimpiadas. Aš labai mėgstu karts nuo kartų YouTube'ai pažiūrėti tą video, kur Rūta Meilutytė pirmąjį aukso medalį olimpinėse laimė. Ir kur komentatorius tiesiog šaukia Rūta. Ir aš labai gerai atsimenu tas emocijas. Ir vat labai gaila, kad šiais metais vat, nukelta olimpiada, nes nepavyks išgyventi šiais metais tų emocijų, bet yra kažkas tokio, kai visa šalis, visi žmonės tiesiog kartu yra suvienyti kažkokio bendro siekio. Kaip tu manai, ar Lietuva gali pasivyti futbolą, nes mes jau kiek beveik šimtmetį esame užsiėmę tokią poziciją, kad mes esam krepšinio valstybė ir remiame krepšinį ir vaikai mato krepšininkų pergalės ir nori eiti į mokyklas, o futbolas visą laiką, na, antroji geriausio atveju vietoje. Ar mes galim, ar turim šansų, kaip tu manai, per mūsų, pavyzdžiui, gyvenimo trukmę tapti Europoje, na, nenoriu sakyti, ant top 3, bet na, top
7, 8, 9. Ne, top 7, 8, 9, tai nežinau. Ne, bet aš labai mėgstu užsimerkti ir įsivaizduoti tą momentą, kur mes patenkame į Europos arba pasaulio čempionatą. Aš labai labai mėgstu čia jau, kur tikrai turi laiko ir galvoju, pasvajosiu, tai tiesiog užsimerki ir įsivaizduoji tą momentą. Jau matau, kaip tiesiog bėgu į stadioną sveikinti rinktinės žaidėjų, bet tiesą sakant, pavyzdžiui, pagal vaikų domėjimą, turiu treniruočių lankymą, futbolas irgi nenoriu suklysti, bet jis, jei dar nelenkia, tai yra lygiai greičiai su krepšiniu, kad vaikai tas futbolo treniruotės labai lanko, o dėl pačio ir tų sirgalių taip pat yra, bet to neužtenka, norint, kad futbolo rinktinė pasirodytų geriau. Tam reikia visos infrastruktūros, tam reikia struktūros aiškios, tikslų, nusibrėžimų ir jo to nuseklaus darbo, kad juos įgyvendintum. Tai charakterio, kad, kaip pasakyti, čia viskas yra labai susiję, bet ne tik gal sporte, gal ir gyvenime, viskas labai susiję, kad labai norėtųsi, kad vaikai matytų rinktinės žaidėjus ir norėtų būti panašiais į jais ne tik aikštį, bet ir charakterį, reiškia, mums reikia stipraus charakterio žmonių, sportininkų. Čia kaip į kokią Madeirą, nuskrendi ir ten kas antras, kaip Cristiano Ronaldo atrodo su šukuosena ar auskarai. arba kur būna tie, bet Ispanija, aš atsimenu, kur būna tie kirpyklos ir kur būna užklijuotos nuotraukos kirpyklose, kokias šukuosenas norėtum ir ten būna, norėčiau Ronaldo ir ten vis laik būna kokie futbolininkai arba aktoriai. Lietuvoje niekad, tiesą sakant, nemačiau, kad būtų kirpyklose nuotraukytis su sportininkais ir tu galėtum pasirinkti, į ką panašus norėtum būti. Tai pas mus netrūksta tik, kai jie reklamuoja šašlykus įvairiausius arba nežinau, viską, ką tai gali reklamuoti, kad paremtų federaciją. Ir įdomi pozicija yra apie sporto remimą mokesčiais, nes pavyzdžiui, yra Lietuvoje didelis miestas, kur savivaldybė remia privačią krepšinio komandą ir toks yra kaip ir, na, konfliktas didelis man galvoje, ar tai yra tikrai kaip ir visuomenės interesas turėti, tarkim, kažkokią populiarią krepšinio komandą ir ar tas interesas yra didesnis už, pavyzdžiui, kažkai švietimo vystymą ar tų pačių krepšinio mokyklų statymą? Aš manau, kad kiekvienas, kad, kaip pasakyti, ne tai, kad skirtingi dalykai, bet tos paramos, gaunant paramą, tu įsipareigoji parodyti kažkokius rezultatus arba įsipareigoji, kad tai bus miesto komanda ir į jos, nežinau, kad bus įtraukta bendruomenė. Tai aš manau, kad tai yra skirtingi dalykai, kai yra investuojama infrastruktūra, ten krepšinio aikštelės, sakykim, statymą, kad yra investuojama, nežinau, į kažkokių būrelių remimo mokyklos ir panašiai, kad yra klubas, kuris atstovauja miestą. Aš tiesiog labai norėčiau, kad kiekvienas klubas, kuris gauna paramą iš savo savivaldybės, jaustų pareigą ją teisingai panaudoti tam, kad būtų pilnesnės arenos, kad būtų pilnesni stadionai ir tą duoklę atiduotų ir bendruomeniai. Nes labai, bent jau man asmeniškai, yra labai svarbu jaustis kažkokio klubo dalimi. Su krepšiniu aš kažkaip pakomentuoti negaliu. Nes nesu... Taip, suprantu. Rytas ir gali, bet... Bet yra žmonių sakančių, kad iš vis, na, ar mums kaip visuomenė yra reikalingas kažkoks labai įspūdingas pripūstos puslės mėtymas į krepšį arba spardimas į vartus, kad, na, tai toks kaip ir galbūt ne akmens amžius, bet, na, praeities palikimas ir galbūt dabar labiau reiktų telktis ties kažkokių raketų siuntimo į Marsą, na supranti, apie ką aš suprantu, kalbu. Suprantu, bet aš... Vėlgi likčiau prie tos nuomonės, kad kiekvienas turi gauti savo dalį. Sportas yra socialinis reiškinys, ne tik pramoga, ir jis savo naudą atneša, nežinau, žmonėms dėl įvairių dalykų, dėl to, kad jie turi kur nueiti, jie turi, kur gali nežinau, kaip sakyti, atsipalduoti keistai skamba, bet turiu omeny, kad jie jaučiasi bendruomenės dalimi, kad turi kažkokį laisvalaikį, tai mes negalime, manau, galvoti vien apie kažkokią, kaip pasakyti, kad
gerai, aš nenoriu keistai skambėti, kad vien iš finansinės pusės valstybei atneštų naudą investavimas į sportą, į kultūrą, nes tada aš nenoriu pradėti kalbėti apie kultūrą, nes čia irgi galėčiau pasisakyti. Bet tai gerai, investuoti į sportą, lygiai taip pat kaip į kultūrą, aš manau, yra vertinga, nes visų pirma, tai reiškia, kad mes rūpiname savo šalies gyventojais. Jo, jeigu tie gyventojai yra įtraukiami ten klubą, jaučiasi bendruomenės dalimi, o ne tik kažkokio, kad įsisavino pinigus, kažkoks verslo valdomas klubas. Taip, ir po to legionieriai išvažiavo į savo valstijas ir po 3 metų jau neprisimena, čia Lietuva sumokėjo ar Latvija, koks skirtumas iš tikrųjų. Latvija, jo, visą laiką visi maišo Lietuvą su Latvija. Taip, tai ką, tuoj, grįšime į studiją ir pratęsime transliaciją iš Rygos. Su tavimi, su aš Benediktas ir Agne, ir jau tuoj grįšime į studiją. Likite kartu. Sėkmės gylis. Grįžtame į Žinių radijo studiją, su tavimi, mielas klausytojau, esu aš Benediktas Gylis, laidos Sėkmės gylis vedėjas. Ir šiandien pas mus svečiuojasi labai įdomi pašnekovė, yra grafikos dizainerė ir vienintelio lietuviško žurnalo apie futbolą Sveiks valio, štai čia jis yra, leidėja Agnė Žiūkaitė. Labas. Labai. Labai faino tavo pavardė, aš tik pasitikslinu, ar U ilgoji. U ilgoji, ten yra ir Ž, ir U ilgoji, ir aš pripratus ir Žiūkaitė, ir Žiūkaitė prie visko. Turbūt būna sudėtinga, kai man būdavo, kai skambina į kokį užsienio banką, pavyzdžiui, PayPal, kai jiems ten paaiškinti reikia, kokia ta tavo pavardė ir prieini prie... Be like Belgium į England ir tuo viso jau vardinimo, tai žinai, kad papuolė į prastą situaciją. Kaip tu manai, ar sutiksim su to, kad futbolas garsina šalį, nes, tarkim, ar kokie ar Anglija garsina futbolo fanai, tai garsina, bet man tai garsina kažkaip prastuoju galbūt tuo įspūdžiu su savo tais alaus riteriškais veidais. Ir siautulingom nuotikom. Visi žino anglų fanų. Jo, turbūt dabar bandau kažkodėl vizualiai įsivaizduoti, kokį anglų faną nupiešiau. Labai gerai įsivaizduoju, labai gerai įsivaizduoju. Raudoni žandai tokie. Kokį nupiešiau, bet jie užtat stadione sukuria nepaprastą atmosferą. Tai... Aš manau, ir mieste sukuria visur tokia įsimintina visom prasmėm. Ir mieste sukuria. Nežinau, čia yra tas ant to. Aš manau, kad tas ant to. Aš manau, kad yra ir neigiamų pusių iš tų, kaip pasakyti, siautulingų jų atvykimų į čempionato šalį ir tada miesto nusiaubimą, bet aš manau, kad futbolininkams Anglijos rinktinės tokies ir gali yra turbūt, nežinau, didžiulė paspirtis kovojant, nes, kaip žinias, ir gali yra 12-asis žaidėjas, tai čia žiūrint, iš kurios pusės mes veltysime. Nu taip, bet tie patys futbolas ir gali, kažkai atsimenu, prie Beckhamo namų, kai jis ten praspyrė 11 metrų baudinį, ten degino jo iškamšą ir jo šeimos kažką tokio, tai irgi tas 12 žaidėjas psichopatas. Čia jau kitas lygis, dažniausiai degina tik mališkinėlius, čia yra toks labai populiarus dalykas, deginti mališkinėlius, jeigu, pavyzdžiui, žaidėjas išeina į kitą komandą, ten mirtinų priešų, tai būtina sudeginti jo mališkinėlius. Ar ten nuplėšyti tą pavardę. Bet vėlgi, stadiono atmosfera, nekalbu apie riaušės. Riaušės yra blogai ir jos baigėsi labai liūdnai kartais. Bet tokia yra, nežinau, besiformavusi Anglijos futbolos ir galių kultūra per dešimtmečius. Tai turbūt nėra labai lengva, nežinau, tą išgyvendinti, nes tai buvo visada. Mm-hmm. Jie visada tokie buvo. Netgi žiūrint ten, žinau, šių pavadinimą, per Netflix apie futbolo atsiradimą yra toks naujas serialas. Nebeatsimenu pavadinimą. Tai ten irgi galima matyti, kad jau tais laikais visai pabus ėjo. Tai tiesiog tai yra dalis. Match day. Neskiriama dalis. Galbūt tai galėtų būti The English Game, tas taip, tavo Netflix serialas. Taip, The English. Rekomenduoju.
Ir aš pats neapsisprendžiu, ar aš sutinku su tuo, kad futbolas garsina šalį, nes tai dažnai, arba sportas garsina šalį, nes tai dažnai pateikia man kaip labai didelis privalumas sporto remimui. Bet pavyzdžiui, kad tokie ukrainiečiai neblogai žaidžia futbolą, tai visiškai nekeičia mano bendro suvokimą apie tai, kas yra Ukraina, ir tai nesuteikia nei pliusų, nei minusų tai valstybei. Aš manau, gal tas garsina šalį yra... Nu, bet pavyzdžiui, imkime tą patį krepšinį ir Lietuvą. Krepšinis garsina Lietuvą. Taip, sutinku su šituo, taip, nes tu nuvažiuoji, tarkim, į tą pačią JAF ir ten visi Sabonis, Mačionis ir tai jau turi būti. Aš atsimenu, kai Barcelonoje, kai pasakydavau, kad esu iš Lietuvos, sakydavau, Jasikevičius. Ir visi labai, labai gražiai atsiliepdavo, tai man būdavo... Toks, kaip pasakyt, man būdavo malonu, kad Jasikevičius taip gražiai reprezentavo Lietuvą ir dabar visi žino apie šią mažą nuostabią šalį. Taip, ir ar tai mažai nuostabiai šalį reikia stadiono, kaip tu manai? Stadiono, reikia stadionų. Stadionų daug patogius ir galiams, ir kad kiekviena komanda turėtų savo namų aikštę. Žinant, kad futbolo federacijos stadione žaidžia ir Riteriai, ir Žalgiris, ir tuo pačiu tai yra federacijos stadionas, kuriame žaidžia rinktinė, bei taip pat žaidžia mano komanda sekmadienio futbolo lygoje. Kuri vadinasi? Presas sporto. Šį sezoną nežaisiu, bet sporto žurnalistų komanda Presas ten taip pat turi savo kaip namų aikštę. Tai stadionų reikia patogių visų pirma gyventojams ir futbolos ir galiams. Aš suprantu norą statyti didžiulę areną, kuri, tasme, iš tos, kaip pasakyti, verslumo pusės galvojant, yra logiška, kodėl nori daryti didžiulį kompleksą su visokiais papildomais, nežinau, integruotais pastatais ir panašiai, tam, kad daugiau įdarbinti žmonių, kad daugiau atsirastų papildomų finansinių galimybių, tas patalpas nuomoti ir panašiai, kad galėtų rengti didelius koncertus. Bet labai norėtųsi, kad ir paprastos komandos turėtų stadionus tokius, kurios užpildytų sirgaliais. Nes kas iš to, turėsime milžinišką stadioną, bet jis bus tuščias. Tai norėtųsi kažkokio patogaus, kad jame tilptų, kad tik turiu meni, kad jį užpildytų ir netrojtų labai skaudžiai akiai sirgaliai. Tai jo, bet vienai par kitaip stadiono reikia. Taip. Kiek vietų maždaug reiktų? Oi, nepasakysiu dabar. Nepasakysiu, nes aš pati mėtausi savo planuose, kokį norėčiau pastatyti. Bet kaip už Siemens Areną biški didesnis, kad būtų, kad koncertai vėl vyktų Vilniuje, visi, o ne Kaune. Nes išėsit kauniečių, kurie... Jo, visi koncertai vyksta Kaune, o Vilniuje tik kompensui. Kompensui, taip. Ir aš nelabai apie visą garso sistemą nusimanau, bet kiek esu skaičiusi, tai kad... Muzikos atstovai skundžiasi, kad jie irgi neturi, kad pavyzdžiui sporto futbolo atstovai sako, kad neturi stadiono, taip pat muzikos atstovai sako, bet mes Lietuvoje neturim ir salės, būtent pritaikytos koncertams, kad būtų gera akustika ir panašiai. Tai kiekvienas sritis turi savo kažkokį tokį skaudulį, neturi tų tokių namų, kur būtų patogu, kad būtų vienas, pavyzdžiui, koncertų salė, kuri būtų pritaikyta mega koncertams, neturim stadiono, kurie būtų pritaikyti, nežinau, reprezentuojantys šalį. Nes su stadionu man yra irgi buvęs nutikimas, aš užsienyje rodžiau, aš ten trumpai dirbu tokioj sporto marketingo agentūrai Barcelonai ir rodžiau, kaip atrodo, kur žaidžia rinktinė Lietuvos. Ir parodžiau tą federaciją stadioną. Ir mano bosas sako, supratau, tai čia treniruojasi, kur žaidžia? Čia žaidžia, sako, ne, čia treniruojasi. Sako, treniruočia aikštė, kur žaidžia? Tai tiesiog, neturėjau ką sakyti ir tada kažkaip pasijunti nemaloniai, bet kita vertus bent tiek turime. Taip. Ir atvažiuoja bent jau tikrai. Ir atvažiuoja. Tik vėlgi, kiek atvažiavimų būtų, kurie užpildytų tą mūsų didelį stadioną, turbūt toks irgi svarbus irgi klausimas būtų. Čia irgi tos futbolo kultūros auginimas turi būti, tas pritraukimas į stadionus, nes
mes su kolegomis žurnalo dažnai kalbam apie tai, kad taip, labai svarbu yra tiesiog bandyti kuo daugiau žmonių pritraukti stadioną, nes ten ir gimsta tradicijos, ten ir gimsta, nežinau, vaikai nori žaisti futbolą, ten, nežinau, vyresni nori praleisti laiką stebint rungtynės, draugų apsupti ir panašiai, domėti savo vietinėmis komandomis, tai žinoma, kad prioritetas turėtų būti pritraukti tuos stadionų žmonių. Pradžiu, galbūt užtektų, kad jie visi žiūrėtų futbolą per televiziją arba per internetą, vis tiek tai turi tam tikrą tokį susidomėjimą, kažkokį auginimą. Bet viskas vyksta stadione. Tasme labai gerai, kad dabar mes galim žiūrėti A lygos rungtynės ten per Delfi TV, bet labai svarbu būti pačiam stadione visai kitokia atmosfera. O tai yra ta rungtynių dienos atmosfera, tai yra visa ta esmė, kada tu pasiemi savo komandos. Tu atsikeli šeštadienį ryte, tu žinai, ką tu veiksi šeštadienį. Tu žinai, kad vakare bus tavo komandos rungtynės. Tu užsidedi šaliką, tu visą dieną ten skaitai naujienas apie tai, apie sudėtis panašiai. Tada susitinki su draugais, jūs lietai nukulniuojate į stadioną. Nežinau, pasiemate gaivinančių gėrimų. Taip, nealkoholinė. Taip, kalbate, žiūrite rungtynės, po to dar nusprendžiate aptarti, atsivedi sūnų, dukrą, senelį. Tokia turėtų būti rungtynių diena, o ne tai, kad o, jau prasidėjo ten per Delfi A lygos rungtynės ar ten užstringė kažkas. Taip. Ir nežiūrite. Na ir kokios įspūdingiausios rungtynės, kurias tu matėjai gyvai? Čia ne iš Lietuvos, ne? Jo, oi, dabar man labai daug praskriejo. Tai tris gali pasakyti, penkias. Gerai, tai gerai, man labiausiai įstrigo turbūt Liverpoolio rungtynės Anfield'e, nes aš labai vat, apie tą rungtynių dieną, match day, angliškai daug šneku visą laiką. Tai ten buvo tobula diena, aš pamačiau viską, vat ką dabar, ten kur kepa burgerius, ten visi jau laukia prie degalinės važiuoti, kur programėlės visi įsigyja, tenai vaikai žaidžia futbolą šalia stadiono, ir aišku, išgirst You Never Walk Alone gyvai, yra labai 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 spūdinga, ir labai spūdinga visiem labai rekomenduoju, tai turbūt man būtų jo pirmoji vietoj, arba dalintųsi pirmą ir antrą vietą su Dortmundo Borusijos rungtynėmis, kur irgi stadionas yra absoliučiai pilnas ir jie taip pat dainuoja You Never Walk Alone, tą garsiąją dainą. Savinasi. Kaip? Savinasi. Iš tiesų Celticas pirmasis. Žodžiu, ten yra ilga istorija, aš nenoriu tos ilgos istorijos dabar pasakoti, bet Sveiks Valio bloge gali žmonės galbūt pasiskaityti istoriją tos dainos, kad tai yra labai labai sena daina ir jie yra ne Liverpoolio sugalvota. Žodžiu, tai būtų Borusijos rungtynės, o trečioj vietoj, uai, sunku pasakyti, man dabar labai, aš mėgstu po stadionus, aš turiu tokią tradiciją važiuoti po stadionus, keliauti kiekvieną rugsėjį. Aišku, šis turbūt bus kitoks. Tiks Lietuvoje žiūrėti rungtynės, tai gal kur nors į kokį mažą miestuką nuvažiuosiu. Bet turėdavau, kadangi futbolą pradėjau žaisti irgi rugsėjį, kaip buvau ten 13 metų, tai aš kiekvienais metais kaip ir švenčiu tą, kad va, dar vieni metai su futbolu ir važiuoju kur nors į užsienį. Ir tos kelionės tikslas būna nueiti stadioną ir pamatyti rungtynės. Ai, taip, tai trečioji vietoj būtų Sevilijos derbis, Sevilla prieš Real Betisą. Irgi labai nuostabus himnas yra Sevilijos, labai toks melodingas, ir pamatyti, kai išjungia mikrofonus stadione, ten pilnas stadionas, yra mirtinas derbis, vienas didžiausias Ispanijoje. Ir kai tos tribūnas tiesiog vienu balsu traukia himną, tai yra labai labai spūdinga. Ir apskritai spūdinga matyti, kaip sutinkami autobusai, kai tie sirgaliai su fairiais, raudoniais. Su pomidorais. Ne, jie palaiko savo komandą. Tiesiog per dūmus važiuoja tas autobusas, visi bėga, dainuoja, paskui. Tai yra labai spūdinga. Vat dėl to ir visą laiką pabrėžiu, kad rungtynės yra įdomu, jie stebėti gyvai yra labai labai įdomu, bet mane labiausiai žavi
kaip atrodo visas tas ėjimas į rungtynės, tos tribūnos, jo, toks bendrumo jausmas. A, tai tavo komanda kokia yra, kurią tu labiausiai palaikai? Barcelona. Ai, klasika, aš irgi šį palaikau Barcelona. Ai, gerai, nes gal jau kritikas, aš palaikau nuo tų laikų, kai jis nebuvo toks komercinis klubas kaip dabar, bet, kaip pasakyt, komandos nepasirinksi, jie ateina savaime ir daug, kaip pasakyti, ir negatyvių dalykų ta komanda turi, bet ji yra tavo komanda ir tu ją palaikai bet kokiu atveju. Aš įsiminu, įsirašiau FIFA 98-99 ir tai išsirinkau, taip, kur piksai, ir įsirinkau savo komandą Barcelona ir po to kažkaip ją pradėjau taip laikyti kaip ir savo komandą. Kiti, žinai, komandas labai įdomiais būdais pasirenka. Aš, pavyzdžiui, irgi labai atsitiktiniu būdu pasirinkau, tiksliau, aš sakau, komanda mane pasirinko, nes aš tiesiog pradžioje palaikiau, kai vos tik pradėjau žaisti futbolą, palaikiau, nes klasiokas irgi ten palaikė, ir aš kažkaip tada jie pardavė mano mėgstamiausią tuo metu žaidėjo Deko, ir aš sakiau, aš labai supikau, sakiau, aš šitos komandos daugiau niekada nežiūrėsiu. Ir po treniruotės grįžau namo, įsijungiau, tada per Sport 1 rodydavo tą La Ligą, ir netyčia Barcelona žaidė. Ir irgi pamačiau tą tik į tą, kad tada Pepas Guardiola buvo atėjęs trenerių ką tik. Pamačiau tą tik į tą žaidimo stilių ir tiesiog įsimylėjau ir labai mane išmokė pačią mąstymo aikštį, žaidimo subtilybį, tas žiūrėjimas Barcelonos. Tai visi turi labai įdomių istorijų. Kiti, pavyzdžiui, gauna dovanų vaikystėj mališkinėlius. Kokius nors, kas nors tiesiog atveža iš užsienio dovanų futbolo mališkinėlius kokios komandos. Ir tas vaikas asocijuoja save tada su tais mališkinėliais ir tą komandą pradeda palaikyti. Aš nacionalinių komandų, žinoma, be Lietuvos, kurie, tikiu, yra numeris vienas. Dabar būčiau jaunesnė, sakyčiau, Ispanija. Jis gražus futbolininkai. Ne, nes ta pati tik į taką žaidimo stilius, pasai, trumpi pasai. Dėl to, bet dabar aš nežinau, aišku, per čempionatus, per pasaulio čempionatą tu pasirenki savo favoritus nori, nenori, nes Lietuvos ten nėra, tai tu turi ką palaikyti ten. Palaikai Argentiną, palaikai Ispaniją, palaikai kokią nors komandą, kuri tiesiog simpatizuoja savo labai išskirtinių žaidimo stiliumi, kovingumu, tada natūraliai nori, kad kažkoks outsideris pasiektų ko tolimesnį. Aš nebijoju, kad didžioji dalis Lietuvoje ir visoje, nežinau, pasaulyje palaikė Kroatijos rinktinę, kuri žaidė 2018 pasaulio čempionate, nes jie maži, bet kartu sukuriantis labai gražų žaidimą ir savaime tu tiesiog iš vidaus nori juos palaikyti, bet šiaip Lietuvos rinktinė. Vaikystė iš tokią gerą strategiją atrado, kad reikia visą laiką išsirinkti nugalėtoją, tai būdavo koks nors Schumacheris, Brazilijos rinktinė, ir tada reikia išsirinkti dar kokį antrą, kuris toks irgi, vat, Kroatija. Ir tada daug džiaugsmų būna per tą čempionatą. Kad jeigu tie maži nuvilus. Taip, tai vis tiek, vat, kažkur finale patenka tavo tą komandą. Nieko, vis tiek palaikiau Brazilus. Taip, arba Schumacheris, koks jis laik atvažiuodavo gerai, tai niekada nenuvildavo mane. Šiaip labai gudrus sprendimas, labai gudrus. Pakalbėkime trumpai apie tavo leidžiamą, tavo ir komandos leidžiamą žurnalą. Sveiks valio. Tai yra virš 10 žmonių jūsų komandoje. Ir kodėl būtent tokį pavadinimą pasirinkote? Sveiks valio. Mes norėjom, kad mes su kolega Turiu Žarnovsiu, kai pradėjom tą idėją kurti, mes norėjom, kad pavadinimas būtų labai toks ir šmaikštus, ir lokalus, ir suprantamas. Turbūt, nežinau, man reikėtų paaiškinti, ką tas sveiks valio reiškia, ne? Ne, paaiškinti, taip būtų įdomu. Jo, nes sveiks valio yra tradicinis pasisveikinimas prieš rungtynės futbolo Lietuvoje, kad komandos išsirikiuoja, prieš pradedant rungtynės išsirikiuoja eilė, viena komanda, teisėjas antra komanda, ir tada kapitonas sako, pagerb varžovų komandą, sveiks, ir komanda, likusi komanda turi sakyti valio, pakeliant rankas arba paplojant. Ir tada kita komanda tą patį pakartoja ir tada jie praeina, paspaudžia rankas ir prisideda rungtynės. Tai, žodžiu, ištakos šio pavadinimo ten kilusios nuo 1921, jei neklystų, ten seniau būdavo mėgsporto valio ir dar teisėjai padėkojimas. Bet po to kažkaip išsivystė iš to mėgsporto į sveiks valio. Tai dėl to toks labai
lokalus pavadinimas. Taip, kaip paminėjai, tarpukarį kažkaip daug aiškiau tapo, kad jis toks labai atrodo siejasi man su tuo laikotarpiu. Sveiks. Ir su to, jeigu tau yra tekę skaityti reklamų tuo laikotarpiu, tai va toks leksikonas tuo metu būdavo tikrai populiarus. Bet man patinka, jis toks tas pavadinimas yra toks alternatyvus, atspindintis tą visą žurnalo konceptą, kad tai yra truputį alternatyvi informacija, ta vadinama futbolo kultūra, o ne tik tai ten rezultatai ir labai sausos statistikos. Taip. Ir įdomu, kad jūs pasirinkote popierių šitais skaitmeniniais laikais, tai kodėl būtent toks sprendimas? Nes kiekviena šalis yra verta turėti savo futbolo leidinį. Leidinys popierinis yra, kaip pasakyti, tame didžiuliame informacinėme sraute, kurį mes gauname kasdieną, popierius ir spausdintas leidinys yra tas tokia kaip pauzė, kaip, nežinau, laikas pabūti sau su futbolu, kada tu turi vis tiek ramiai atsisės, negali tiesiog, kaip kad internete praskrolinti, ten išsirenki vieną sakinį, toliau žiūri, kas toliau straipsnėje bus, o tai yra toks lieto gyvenimo, sulėtinamas gyvenimo tempas ir tiesiog ta informacija, kuri užsilieka, kuri nepranyksta tame sraute. Tai mes labai norėjom tokio kaip to futbolo kultūros įamžinimo spaudoje ir kad tai būtų lietuviška ir tai futbolo bendruomenė, kurią mes tikrai turime labai tokią Lietuvoje artimą, kad būtų jiems. Taip. Įdomu, kad jūs ir kaip ir pasirenkate skaitytoje. Pavyzdžiui, aš irgi savo knygą leidau popieriui ir mane žmonės klausė, tai vat kodėl ne PDF-as. Ir po to, kai aš mačiau tos knygos PDF-ą Linkomanijoje, aš parašiau jums, kad ją išimtų. Ne dėl to, kad man gaila, aš tikrai nesiekiu uždirbti iš to, bet aš noriu, kad skaitytojas gerbtų mano 2 metų darbą ir kad jisai investuotų ten 6-7 kažkiek eurų ir kad jisai ją perskaitytų. Nes kai žmogus parsisiunčia PDF-ą, tai ką jisai praskrolina, ai gerai, nu čia jo, čia kažkas, aha, numeta, ištrina ir viskas, tokia kaip šiukšlė tiesiog pavartoja ir palieka. Tiesa, ir apskritai su bet kokia nemokamų leidinių ir kitų nemokamų kažkokių kūrinių yra tai, kad jis yra mažiau vertinamas. Tiesiog žmogus jį kažkaip suvokia, kad gavau nemokamai, tai galiu jo nevertinti. Galiu, turiu minį, kad ne tiek vertina, kiek suprasdamas, kokia yra ta kūrinio vertė. Tai jo, dėl knygos vat, ir digital varianto negaliu pakomentuoti, bet iš kaip iliustratorius pusės galiu pasakyti iš užsienio kolegų, kad pavyzdžiui nutapo paveikslą ir iliustraciją padaro ir ją nukopijuoja ir įdeda pardavinėti į tokią platformą kaip Etsy. Taip, žinau. Ir tie iliustratoriai turi arba susitaikyti su tuo, arba rašyti skundus, bet blogiausia atveju jie visą laiką turi pasirinkimą tiesiog iš tų žmonių tą darbą nupirkti. Taip. Nu, kad to plagiatui tada niekas kitas neturėtų, bet čia susiduriam su problema, kad tas žmogus gali pamanyti, kuris pardavinėja tą plagiatą, kad o, kažkas perka, reikia išleisti daugiau. Taip, 100 tiražą padarysim. Taip, su tuo plagiatu yra toks nemalonus visą laiką dalykas ir kaip grafikos dizainerė ir iliustratorė labai nemalonus jausmas, kai tu pamatai, kad ant tavo kažkokį darbą kažkas pasisavina, tokia kaip jautiesi kaip papvaktas, bet tokie yra skaitmeniniai laikai. Ir taip. Paskutinis klausimas, ar tu matai savo ateities darbą futbole, galbūt, kad būtum federacijos atstovė spaudai, pavyzdžiui, arba grafikos marškinėlių kurėja ir panašiai? Taip, aš esu pasiruošus, tiesą sakant, tą gyvenimą ir susieti su futbolu, nes pradedi galvoti apie kitus dalykus, bet tada tu vienai per kitaip atsiduri atgal futbole ir nežinau, negalėčiau tiesiog to užmest, negalėčiau, bet to aš negaliu be futbolo gyventi. Tai taip, aš tiesiog siesiu tą savo specialybę ir futbolą ir aš manau, kad rezultatas savaime ateis. Aš visiškai nebijoju. Ačiū, Agne, kad atėjai. Tikrai puikus pokalbis, labai greitai praėjo tos 43,46 sekundės. Ir ačiū tau, mielas klausytojau, su tavim buvau aš, Benediktas Gilys, ir mūsų šios dienos pašnekovė, Agne Žiūkaitė. Iki kito antradienio. Iki. Visa.
Sėkmės gylis.